Lapkričio 27 dienos trečiadienio laidoje Kėdainių ligoninė pradeda vykdyti ES finansuojamą projektą prieimimo skubios pagalbos ir reanimacijos skyrių infrastruktūros modernizavimas. Moterų krizių iniciatyva žvelg giliau subūri projekto ambasadorius. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje tikybos mokytoja Genė Sereikienė pristatė naujausią savo knygą. Kėdainių ligoninė pradeda vykdyti ES finansuojamą projektą viešosios įstaigos Kėdainių ligoninės priėmimo skubios pagalbos ir reanimacijos skyrių infrastruktūros modernizavimas, kurio metu bus ne tik atliktas kapitalinis remontas šiuose skyriuose, bet ir įsigyta bei įdiegta nauja medicininė įranga, įsigyti skyrių veiklai pritaikyti baldai, bei įsigyta ir diegta informacinių technologijų įranga, adaptuotos vidinės informacinės sistemos. Kėdainių ligoninės direktorė Asta Šakickienė pažymėjo, jog projekto įgyvendinimo laikotarpis iki 2027 metų, o finansavimas 3,026,857 eurai. Tad pokyčiai čia numatomi didžiuliai, o darbo sąlygos pagerės ir medikams, ir pacientams. Nes bus ženkliai praplėstos priėmimo skyriaus erdvės, o pacientų srautai išskirstomi ne tik kelias kryptis. Vieniems gydytojai suteiks skubę pagalbą, kitus konsultuos dėl negalavimų, kurie neatitinka skubios pagalbos kriterijų, tačiau ligonių reikalinga gydytojo konsultacija. Atskirą priėmimą turės vaikai ir pacientai, kuriems bus įtariamos užkrečiamos ligos. Pagaliau pavyko sutvarkyti pastatų dokumentus ir mes jau pradedam priėmimo skubios pagalbos ir reanimacijos skyrių remontus. Dabar kaip tik ruošiami pirkimai projektavimui. Aišku, gaila, kad padarytą prieš tai projektavimą 1,5 metų atgal reikės atnaujinti, todėl kad pasikeitė teisės aktai reikalavimai. Iš kitos pusės tai bus tiesiog moderniau ir patogiau. Tai šiek tiek gal ir sutrumpins, suvalgys mūsų laiko, bet aš manau, kad mes sparčiai galėsim pajudėti į priekį. Tai bus kapitaliniai remontai visam reanimacijos skyriui. Laikinai skyrių persikelsim į kitas patalpas, nebus taip, kad uždarytume. Tas pats bus ir su priėmimu skubė pagalba. Laikinai persikelsim ten, kur buvo COVID metu ir kai padarysim remontą, grįšim į naujas patalpas. Laiko daug neturim. Iš tikro darbai laukia dideli, nes du kapitaliniai remontai plus absoliučiai nauja visa įranga, tai čia yra labai gerai. Ir darbo sąlygos darbuotojam. Kokios tos investicijos, kaip plėsis? Plėsis plotų tiek, kiek galėsim išnaudoti, tiek, kiek turim patalpų. Investicijos yra 3 milijonai 200 tūkstančių, tai esmė yra tokia, kad reanimacijoje mes turim pasididinti lovų skaičių. Aišku, turi būti visa nauja įranga, aparatūra, kad galėtume suteikti tokio lygio paslaugas, ką esam Respublikoje įsipareigoję. O priėmime, tai didžiausias dėmesys, kad galėtume laiku ir tinkamai rūšiuoti visus pacientus, kurie kreipiasi, tai skubi pagalba, kad srautas nesimaišytų su tais, kurie ateina į priėmimą tiesiog, kad reikia pagalbos tam momentui ir kad jiems būtų ir patogu laukti ir daugiau informacijos ir kad gydytojai galėtų aptarnauti ir procedūrinis būtų tinkamas ir aišku stebėjimo palatos, kurios būtinai reikalingos, nes keletą valandų stebimi yra žmonės ir tada priimami sprendimai. Plius greitosios pagalbos automobilio atvykimas, kad tikrai nereikėtų laukia iškelinėti paciento, o tai būtų uždara patalpa, nebūtų skersvėjo ir nesukeltume papildomus rizikos sveikatai. Tai bus daugiau gydytojų, jeigu rušiuosit? Ne dabar vienas kaip? Šiaip stengiamės, kad dienos metu mes turėtume bent du gydytojus, todėl kad srautas yra pakankamai didelis. Švenčių, kai būna šventės, miesto šventės ir visa kita, tai irgi mobilizuojamės ir ieškome daugiau, kas galėtų padirbėti, bet realiai norėčiau pasakyti, kad tai yra viena iš sritis, kur darbuotojų labai labai trūksta ir ypatingai trūksta gydytojų. Iš tikro priėmimo patskirius skubios pagalbos jis nėra patrauklus. Specialistų skubios pagalbos yra paruošiama medikų per mažai. Ir tiesiog tai yra tikrai intensyvus darbas, plus ir ta emocinė atmosfera ir įtampa yra didžiuliai. Ne dėl to, kad vien tik nemandagus arba išgeria pacientai būna, ne dėl to, dėl to, kad ten ir papuola žmonės su dėl nelaimių, dėl įtampos ir išsigandę būna ne tik pacientai, bet ir jų artimieji. Tai ypatingai reikia ir žmonės, kad ten dirbtų tinkami ir tiesiog ten yra tokia situacija, visą laiką ekstremali. O tai kiek darbai va tęsis? Mes norėtume pabaigti per 24 mėnesius. Realiai turim truputėlį daugiau laiko, nes paprastai visi juokauja, kad statybos užsitęsia.
bet mes tikimės, kad sugebėsim pasiskelbę jau rangos darbų pirkimą labai tvirtai atstovėti savo sąlygas, tai yra terminai, laikas ir kokybiškos medžiagos ir darbai kokybiški. Kada pradėsim? Nu, kad kai nusipirksim projektavimo darbus, galėsim pasiskelbti konkursą rangos darbą. Tai va, procedūros nėra trumpos, kadangi dideli projektai, didelės vertės ir sumos, vieši pirkimai, tai jie valgo ne savaitės, bet mėnesius. Tai tiesiog stengiamės tikrai kaip galima greičiau, bet kokybė labai svarbi ir šitoj vietoj reikia gauti tokius paslaugų teikėjus, kad nu, nereikėtų iš paskos bėgioti. Pagerės sąlygos kadiniečiams? Nu, labai stipriai, iš tikrųjų, labai stipriai, nes labai svarbus atsvaros taškas, plus reikia nepamiršti, kad per prieimimą, per skubę pagalbą realiai ateina užpildymas ir kitų skyrių ir paslaugų. Tai jeigu tai yra vienas stipriausių taškų, tai tiesiog ramiau visiems gyventojams. O kiek, sakėt, jis pareigoja ten tos reanimacijos laukų, kad padaugės, tai kokie? Iki 12. Iki 12, jo, mes dabar turim 6 ir 9 ir pooperacinės, ten ir papolo ir pooperacinės. Tai va, tai turim turėti tikrai normalų, bet svarbiausia, kad turėtume tikrai tą įrangą, nes aš kartais juokauju, kad kai gydytojai dirba keliuose darbuose, tai mes Kėdainiai galim didžiuotis, mūsų gydytojai dirba respublikinėse ligoninėse ir kai tie patys gydytojai atvažiuoja ir pas mus, tai dėl kokybės abejot negalim. Kėdainių moterų krizių centro vykdyta iniciatyva Žvelk giliau subūrė nemažą ratą projekto ambasadorių, kurie dalindamėsi savo gyvenimišką patirtimi su įvairiomis visuomenės grupėmis, siekė edukuoti ir ugdyti toleranciją, bei keisti nuostatas ir kurti teigiamą pokytį psichikos sveikatos srityje. Šitas projektas, iniciatyva psichikos sveikatos ambasadorių iniciatyva yra skirta burti, vienyti žmonės, kurie gali dalintis savo psichikos sveikatos sunkumų ar sutrikimų potyriais, tą, ką jie išgyvena, ir taip kalbėti apie tai ir tuo pačiu mažinti psichikos sveikatos stigmą visuomenėje. Kėdainių moterų krizių centras yra viena iš 14 organizacijų, kuri vykdo šitą projektą. Ir aš tikrai galiu pasidžiaugti, kadangi moterų krizių centras šitame projekte 3 metai, galiu pasidžiaugti, kad mes turime tvirtą, labai geranoriškų, labai norinčių dalintis ambasadorių komandą. Tai yra žmonės savanoriai, kurie neatlygintinai, matydami didelę prasmę tame, ką jie daro, skleidžia žinę apie tai, kad vis nėra paprasta išbūti su psichikos sveikatos sunkumu gyventi, integruotis visuomenėje, turėti draugų, bendrauti, kadangi aplink labai skirtingų požiūrių žmonės. Šiandieną mes susirinkome į paskutinę psichikos sveikatos iniciatyvos ambasadorių superviziją. Supervizijų metu ambasadoriai dalinasi situacijomis, dalinasi momentais iš savo veiklos, kurie galbūt įnešė kažkokią sumaišti ar sunkumą į tą veiklą, kuomet tai vyko. Ir profesionalios supervizorės dėka mes aiškiname situacijas, žiūrime, kaip jas galima ateityje su jomis nesusidurti arba kaip išgyventi paprasčiau. O supervizorė va šitų supervizijų metu, į mėnesį vieną kartą susirinka ambasadoriai kalbėti su supervizorė, padeda išsiaiškinti daug klausimų, neaiškumų ir tarpusavio kontakto, kažkokių specifinių dalykų, kadangi jie iš tų renginių tikrai daug išsineša ir vat mūsų tos refleksijos, mūsų bendri pietus ir pasikalbėjimai apie tai, ką aš išgyvenau, ką išjaučiau, padeda tiems žmonėms atsigauti, atsistoti ir eiti toliau į sekančius susitikimus, į sekančius renginius. Kalbintos projekto ambasadorės pasakojo, jog pasidalinti nelengva gyvenimiška patirtimi iš pradžių buvo nedrasu, tačiau pastovus mokymai bei profesionalų pagalba padėjo ne tik susitvarkyti su asmeniniais sunkumais, bet ir atrasti jėgų bei stiprybės drąsinti kitus atsidūrusius panašiose situacijose. Kadangi tai reikia kalbėti apie savo patirtis, ir aš atstovauju mamas, kurios augina autistiškus vaikus, ir aš noriu pasidalinti savo gerą patirtim, nes dažniausiai tos patirtis būna labai skaudžios. Pradžia yra pati sunkiausia, kai mama gauna diagnozę, tada būna arba neigimas, paskui kol susitaikymas ir tik tada prasideda
visa tai, visa veikla, kad tas vaikas galėtų toliau adaptuotis, įsilieti į bendrą gyvenimą. Reikia labai sunku, nes daug žmonių taip pat stigmatizuoja mokyklose. Dar ne visi mokytojai žino, kaip elgtis. Vaikai, jie yra patys nuoširdžiausi, jie gal ir lengviau priema, bet yra tėvai ir iš šeimos, ką atsineša, taip vaikai ir bendrauja. Tai tas sunku, taip mes turime asociaciją, įsikūrę ir Vidorą, kur ir renkam, kviečia mamas, kurios augina įvairias negalės turinčius vaikus ir įvairių raidos sutrikimų, tai pas mus galima ateiti tiesiog pasikalbėti. Nes pirmiausia, tai reikia kalbėti su žmonėm, kurie supranta, kurie gali išklausyti ir ne tik užjausti, bet ir patarti. Mūsų mamos tikrai turi labai stiprią patirtį ir netgi gali pasakyti, kur kreiptis, ką daryti, kad gauti pagalbą, kad ir tas pačias socialinės išmokas arba kineziterapeutus ir taip toliau. Aš projekte jau 2 metai. Kai jau tik pamačiau net skelbimą, tai iš karto aš labai norėjusi, tikrai, nors iš tikrųjų galvau, aš ateisiu dabar kaip ir į būrelį, tikrai net nežinau, kas tai, kai į būrelį ir aš čia dalinsiu savo patirtimį, gal man kažkas duos patarimų. O patirtis tikrai nuostabi, žinokit, aš iš karto išlaisvėjau. Iš tikrųjų aš atėjau kalbėti apie dukters gal turbūt tą negalę psichinę, bet gavusi, kad aš kalbėjau ir apie jos, ir apie savo, ir tos kitos istorijos, kai klausaisi kitų istorijų. Ir ta empatija labiau išryškėjo tikrai, nes kiekvieną kartą įsiklausai kitų istorijos. Ir tada ir pačiam atrodo gerai, ir man taip jau. Ir apie tai kalbėti reikia. Reikia kalbėti, aš sakyčiau taip, man 2 dalykai gyvenime davė. Tai aš visada anksčiau sakydavau, kad man blaivybė davė laisvę. Dabar šitas projektas man tą laisvę dar užtvirtina. Pačiam yra gerai, kada tau nebereikia savitos, savistigmos turėti. Nes atėjai, tu pasisakėjai, tu iškalbėjai, išlėjai savo vidaus, nes mes daug metų gyvenom laikydamos savy su dukra, savy, nes tą stigmą kažkaip žinojom, kad nu, tikrai žmonės nepriima. Tai kažkiek mes labai daug metų iš tikrųjų savo tam kiautė gyvenom ir mes slėpėm. O dabar, nu, ne... Visiškai viskas yra gerai. Ir tikrai jautėsi palaikymas, kai pradėjom kalbėti. Nes mes gaunam kiekvieną kartą po renginio, po visko, tai grįžta ir tas atgalinis ryšys, ir tikrai ir dėkoja, ir žmonės drąsesni darosi. Tikrai jie tada drąsesni, netai bijo, ir tikrai eina patys jie pagalbos ieškoti, jeigu tie, kurie nėjo. Auginu vaiką autistišką ir norėjusi pasidalinti tą patirtimi su kitais tėvais. Man tas projektas iš tikrųjų daug davė, kaip mamai, kaip asmenybei sustiprėjau pati, nes esu ne viena tokia. Tikrai, kaip sakau, ir kitas šeimas paskatinė nepasiduoti. Nu, gaunasi tikrai labai super projektas ir norėtųsi, kad tų projektų tikrai daugiau būtų. Nes mes mamos, tėvai užsidarę būnam ir bijom visuomenės ir čia buvo pirmas žingsnis skleisti tą žinią, kad aš irgi auginu kitokį ir susiduriu irgi su visokiais sunkumais ir būna tų visokių dienų, bet einam į priekį. Mums kaip tėvams tai reikėtų visuomenės to tokio palaikymo ir nenurašyti mūsų, kaip aš sakau, mes visi esam žmonės, bet mes kitaip matom tą pasaulį iš tikrųjų. Nu, mums reikia to visuomenės palaikymo iš tikrųjų, o taip tėvams tai psichologinės reikia pagalbos iš tikrųjų daug, nes mes tik tais į vaikus būnam susitelkę visą laiką, mes savęs nematom, viską tik jiems duodam. O savęs nematom, tik paskui atsigrėži, kad nu, save būni nuskriaudus, būni pavargusi, nes vaikui viską atiduodi. Bet iš tikrųjų, kaip sakau, jau išmokau jau laiką skirti ir sau. Iš tikrųjų reikia, vėl iš naujo save pamilau, gal sakyčiau taip, laiko skirti sau. Nu, va tas labai džiugina, kad nu, pradėjau rasti laiko ir sau, iš tikrųjų, va taip. Kėdainių ambasadoriams superviziją vedusi Laura Pasopockytė minėjo,
kad bendras susitikimų su visuomenė aptarimas padeda tobulėti ir dar labiau pasitikėti savo jėgomis. Tai šio projekto metu mes turėjom tokias refleksijos grupeles, ar ne, kur susirinkam ir aptariam tas patirtis, kaip žmonės dalinosi savo išgyvenimais, savo sunkumais, kitiems žmonėms, tom auditorijom, kurios susirenka jų kalbėti. Tai tų grupelių metu aptardom tas patirtis, jiems iškylančių sunkumus, arba kažkokį nerimą, galbūt baimės, kaip pasiruoštiems susitikimam, kaip būtų galima atsakyti kažkokius nepatogius klausimus, arba kaip pakreipti kalbą, kai žiūrovai, tie klausytojai užduoda tam tikrus klausimus, kurie neįeina į projekto rėmus ir kad nebūtų per daug asmeniškas dalyjimasis. Tai tiesiog spręsdavom įvairias situacijas, bandydavom atrasti kažkokias išeitis, kaip elgtis vienose ar kitose situacijose ir taip būti labiau pasiruošusiam kitiem pristatymam. Miklaus Daukšos viešojoje bibliotekoje bibliotekininkė, tikybos mokytoja Genė Augaitė Sereikienė pristatė naujausią savo poezijos knygas. Pavadinimas tai toksai negali nemylėti rudens. Bet mano knygutė yra labai labai nedidelė. Nežinau, net kiek puslapių, gal kokie 100 net netraukė. Ir ten eilėraščiai yra apie viską, ne tik apie rudenį. Kad aš myliu rudenį, tai čia tikriausiai yra susitapatina su žmogaus rudeniu. Kartais vat, vaikai į mokyklą reikia eiti ruduo, ar ne? O kada jau žmogus pats rudenį gyvena, jisai jau jį pajaučia labai giliai. Kiekvieną jo šipseną rudenio, netgi vėtrą įsigilina, supranta ir aprašo. Tai ir aš va šitaip. Ir pas mane va šitokie pojūčiai ir tokie prašymai apie rudenį, apie gyvenimą, apie save. Kelinta jau ta jūsų knyga yra ir vat kiek? Tokias storesnės, tai jau ten skaitosi knygos. Čia, kada jau plonytės tokios, tai jau sako labai daug tu išleidai. Ten tokios mintys kitur yra. Čia yra tokia mano ta knygutė, vienoje pusėje eilėraštis, o kitoje pusėje tik tai mintys užklydusi tokia. Tai va, o dėl daugumos aš dvaru pradėjau jumorą rašyti. Labai gyvenimiškos situacijos, kada jas šiek tiek pasūdai, apdirbi, labai jos įdomiai atrodo. Tai va, skaitytojams pavyzdžiui ir labai patinka ir kiti stebisi, kaip tu čia eilėraščių šventus rašėjai. Dabar jau tu jumorą pradėjai. Nu man, kas ir ar jumoras, ar prisiminimai labai yra įdomus. Ir poezija, poezijos dabar gal mažiau, dabar daugiau proziškai gyvenu. Kai meldžiasi širdies yra viena knygutė. Tai mano tai daugiau sakralus tie eilėraščiai. Išgyventi altoriuose, bažnyčioje. Vėlinių dieną, bet nes esu tikybos mokytoja, visą laiką maldoje ir per maldą. Tai va tokie, tas sakralumas išlieka jisai ir aš džiaugiuosi, kad jis yra, kad aš jį turiu ir kad aš galiu pasakyti žmonėms. Tai tikrai mes, nu kaip, kad poezija tampa malda, tai iš tiesų poezija ir yra malda, širdies malda. Kada širdis meldžiasi, tada tu parašai. Ką duoda tikėjimas iš tikrųjų, vat gal ar stiprybė kažkokia, kaip vaikam paaiškinat? Tikėjimas viską duoda, daug stipresnis žmogus, daug labiau savimi pasitikintis. Jeigu jisai tiki Dievą, laikosi įsakymų. Jisai yra kitoks, jisai yra kitoks žmogus. Dabar kažkaip tai, nežinau, prieštėje bažnyčios labai kažkodėl, net nežinau, žmonės užsijėmė, gal daugiau savai skūrėsi, nori materialę tą pusę. O tos dvasinės, tai kitą kartą, vėliau, ar ne? Bet tas vėliau, tai gali ir... Žinote, kaip yra. Genutės Sereikienės poeziją reikėtų vadinti turbūt sakrale, o iš kiekvieno jos eilėraščio sklinda jaukumas, ramybė ir viltis, sakė susirinkusieji.
Fleitos melodijomis širdis virpino muzikantė Julija Maksimec. Nuo renginių baigiantis, Genutė susirinkusius nudžiugino ir prajuokino savo kuriamomis humoreskomis. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.